Ateities genas. Laidą Ateities genas rengė HAI verslo perkūrimo institutas. Gyva, autentiška, intuityvu. Sveiki žinių radijo klausytojai. Čia Rasa Baltė Balčiūnienė. Šiandien tęsime tyrinėjančių pokalbių ciklą apie neišreikštas gyvas žinias ir jų auginimo būdus. Mūsų tema suksis apie tai, kaip randasi naujos žinios, gyvos žinios bendrame veikime, o mano pašnekovė Marija Zamarytė, viešojo kalbėjimo ekspertė ir emocinio intelekto vystymo instruktorė. Labas, Marija. Labas, Rasa, labas visiems. Labai džiugu, kad atėjai. Tema netikėta. Kaip aš jaukiuosi, atrodo liktai nauja, bet man atrodo, antikoje žmonės tikrai žinodavo, kas tai yra gyvas žinojimas. Ir pirmą klausimą, kurį tau noriu užduoti, kaip tu supranti, kaip žmogus su savo patirtim, su savo išmintim, kasgi yra neišreikštos gyvos žinios. Nes mokslas sako, egzistuoja dvi kategorijos žinių. Tai vienos yra standartizuotos, formalizuotos, kurios yra labai lengvai perduodamos ir jomis labai gerai operuoja dirbtinis intelektas, o kitos tos gyvos neišreikštos, kurios yra labai susietos su žmogaus asmenybė. Gerai. Asmenybė žodis užkliuvo, kadangi paskutinis buvo. Jo, bet tarkim, apie jį galima vėliau. Man neišreikštos žinios sukaupto žmogaus yra tai, ką mes nešame savo viduje kaip mūsų patirtį arba visuminę apimtį kažkokio išgyvenimo, kažkokio patyrimo. Kartais tai gali būti atlikto veiksmo arba daugybės atliktų veiksmų visuma pajautos, kaip tu matai, kokie niuansai ten buvo susiję, kas ten vyko iš mažų niuansų galbūt netgi. Iš visumos. Tai vat aš sakyčiau, kad tai yra tai sukauptas išgyvenimų toks laukas, išgyvenimo apimtis. Ir jeigu kalbėti apie tą pasidalinimą, vat kuo skiriasi, kai žmogus dalinasi vienom ar kitom žiniom, tai man atrodo tai ir yra, kad tu jauti labai subtiliai, ar žmogus iš tiesų toje vietoje yra, galima sakyti, nuėjęs kelią, arba sukaupęs patirtį, sukaupęs tą išmintį pat savo kailiu, pat savimi. Vat taip galbūt apibūdinčiau. Ir man iš karto ateina tokie keletą praktinių labai iškių pavyzdžių. Pavyzdžiui, aš esu vyno mėgėja, ne? Ir man labai sunku atskirti vyno niuansus, bet kad, ir jeigu aš dabar eičiau mokytis standartizuotų žinių, taip, aš galiu mintinai išmokti, daug gauti, dirbtinio intelekto paklausti, bet va, tų niuansų aš neatskirsiu ir aš turbūt neatskirsiu pačio geriausio vyno ar naujai atsiradusio vyno nuo paprasto įprasto. O vyno žinovas jau jis yra nuėjęs ilgą kelią. Ir antras pavyzdys, kuris dar irgi ateina, mažiu, renginių organizavimas. Tu gali irgi daug dalykų būti išmokęs, bet jeigu tu esi tik tai keletą renginių paorganizavęs, tu taip, atsiradus iššūkiams nerasi sprendimą ir tau joks dirbtinas intelektas nepadės. Labai sutikčiau, toks jausmas šitų sąvokų skirtyje, kad tos žinios, kurios formalizuotos, standartizuotos, galima sakyti, jos linijinės, tai yra jos masto, jeigu buvo taip, tai bus potencialiai taip. Tu gali turėti ten 5, 6 ar 10 kažkokių jeigu buvo, bet šiaip ar taip tavo labai limituotas, kas bus arba ką tai reiškia, šablonų laukas. Bet tas gyvas žinojimas, jisai atveria intuicijai galimybę, jisai atveria galimybę iš mikro niuansų pajausti, pagauti, apčiuopti įmanomų potencijų daug platesnį lauką. Ką tai reiškia, kas galėtų iš to būti ir taip toliau. Tai labai sutikčiau. Kitas klausimas, kuris man ateina iš vakarykščio mūsų truputėlį pokalbio, universitetai. Ką jie dabar darys? Nes iš principo, turbūt greičiausiai ten yra daug labai standartizuotų žinių. Jo, čia nuo anekdoto pradėsiu, prisiminiau kaip tik. Yra toks anekdotas, kur kalba du universiteto dėstytojai, vadybos, ir vienas klausė kito, klausyko, tai kaip man pardavimų savo padidinti, ten kažkokią įmonėlę turiu, vat, kaip man pardavimų, kitas sako, nu tai gyva, ir išvardina tą, kas vadovėlį parašyta. Ta sako, ne, šitą tai aš žinau, bet kaip iš tikrųjų padidinti.
Tai čia irgi yra tas tokia skirtis to universitetinio žinojimo. Vis daugiau ir daugiau iš tiesų žmonių atsiranda, kurie be universitetinio išmanimo tų žinių konkrečių formalizuotų daro gyvenime labai nuostabius dalykus. Ir projektus, ir verslus, ir šiaip atranda kažkokią savyje dalį, kuri pilna pertekliaus ir nuo to pertekliaus savo vidinio aspekto pradeda veikti, kažkokius veiklas daryti. Ir tas veikia, ir kuo toliau, tuo labiau tas veiks. Tai tas universitetinis žinojimas, mano akimis, jo vertė vis blanksta, blanksta ir blanks toliau. Esu net neseniai girdėjus, kad per pastaruosius 20 metų pačios populiariausios specialybės bus absoliučiai nebereikalingos kažkur 3-5 metų bėgyje, tai absoliučiai nulis poreikio joms bus. Ir tą matau ir savo veiklose lygiai taip pat. Sukaupti dabar kažkokią žinias apie tai, kaip ten, nežinau, daryti marketingo kompanijas, daryti ten kažkokius sprendimus labai konkrečius yra neįtikėtinai paprasta. Ten 3 mygtukai. Tai va, o ta, kad atnešti universitetus gyvą žinojimą, va čia yra didelis iššūkis, čia yra iššūkis, nes realiai tuomet žmonių, kurie galėtų ateiti ir tuo dalinti, sumažėja, nurasa pati, žinai, iki labai labai mažo tokio spektro, tai nežinau, matysim, kaip spręs universitetai. Man pačiai kyla mintis, kad greičiausiai rasis naujos kartos universitetai, kurie bus paremti gyvų žinojimų, gyvų tom neišrištom žiniom ir kokiu būdu gauti. Ir mano šio ciklo, laidų ciklo tikslas yra kalbėti su žmonėmis ir suprasti, kaip jie augina savyje gyvas žinias. Ir iš karto perinu prie tavęs, kaip tu esi atradusi, kada daugiausia plečiasi tavo vidus ir kaupės išmintis. Jo, nuostabu. Tai ačiū. Pirmiausia, tu paminėjai antiką, kad vat antikoje galbūt buvo tas, o man kažkaip tai dar mintimis nubėgau dar šiek tiek atgal į indų išminčių kelius, galima tas, taip sakyti, tradicijas išminties. Ir anksčiau ir iki šiol Indijoje yra labai labai įprasta ir ten, kur vertinama išmintis bendrai kaip principas, yra įprasta, kad prie kažkokio meistro žmonės tiesiog ateina pabūti. Jie dažnai neturi laiko galimybių, nes ten galbūt šimtai sėdi šalia, neturi galimybių tiesiogiai net paklausti klausimų, bet tu vien sėdėdamas vadinamai jų erdvėje, jau tu gali pamatyti kitaip, būtent pamatyti kitaip. Tai reiškia nesuprasti kažką ir interpretuoti apie savo gyvenimą, bet realiai pradėti matyti kitaip. Ir mano gyvenime taip susidėliojo, kad buvo šalia žmonės, kurie leido patirti va šitą va fenomeną, apie kurį tada va skaitydavo anksčiau knygose. Tai reiškia, kai tu būni šalia žmogaus, galima sakyti, jo paties neišreikštos žinios, ar per erdvę, ar per mikroniuansus, ar per subtiliausius visokius mūsų ir energetinius ir kokius tik ne instrumentus, jos tampa mano pačios dalimi intuityviai. Tai reiškia, aš būnu šalia žmogaus ir aš pradedu mąstyti kitaip, jausti kitaip, matyti kitaip. Viskas manie pradeda keistis, transformuotis dėka to, kad tas žmogus šalia. Mes galim su to žmogum kalbėti apie absoliučiai kitą temą, bet kadangi jame yra va, tas va, pasaulio matymo būdas, kurio aš ieškau, aš galiu pradėti taip matyti. Tai man pasisekė, kad šalia manęs buvo ir yra tokie žmonės ir va toks mokymasis. Tu būni šalia žmogaus, darai bet ką, darai, kad ir nesusijusius veiksmus atrodo, nežinau, organizuojam paskaitą bendrą. Nu, to žmogaus paskaitą aš padedu organizuoti komandai. Ir aš darau paprasčiausius veiksmus, kuriuos ir daryčiau savo veiklose viešo kalbėjimo, bet kai ten tai darau, viskas, kaip aš jaučiuosi ir kaip matau žmonės, prasmes, gyvenimą, yra absoliučiai kitaip, negu kad daryčiau standartiniais būdais. Na. Man ateina mintis, kad tai turbūt labai siejasi, ką neuromokslai sako, kad gyvas žinojimas, gyvos žinios jos randasi per veidrodinius neuronus. Ir tai yra greičiausiai neįmanoma online, tai yra kaip yra gyva ir visais laikais buvo meistrai ir pameistriai. Ir labai įdomu tas pats mechanizmas, kaip veikia. Ir turbūt su organizacijom panašiai eina, yra kaip tu atėjęs į organizaciją per keletą mėnesių gali sugerti visą informaciją, kuri yra organizacijoje. Ir jeigu tu esi atviras ir esi nežinojime, čia sąlyga būtinai yra, nes mes praeitoj laidoj kalbėjomės apie tai su Sauliu Jovaiša ir man labai patiko jo mintis, kad esminė sąlyga, kad rastųsi gyvas žinojimas, turi būti tavyje nežinojimas. Ir tada tame nežinojime tu tiesiog
arba atsitapatini nuo savo įprasto matymo ir staiga tą situaciją pamatai kitaip. Taip. Ir tai yra didžiulė, didžiulė labai vertė. Ir dar beklausant tavęs apie indus, man atėjo mintis apie mūsų lietuvišką žodį, kaip žinyčia. Lietuviškos senos šventyklos buvo vadinamos žinyčiomis. Ir jau pats žodis, ką reiškia žinys, žinyčia, tai reiškia žmonės rinkdavosi į lanku ratu susodintų medžių giraitę, kur būdavo matyt stipri atmosfera arba būdavo tokia šventa vieta, kur nevykdavo būtiniai dalykai ir ten būdavo žiniai ir matyt jų dėka susikurdavo tas laukas, kur per bendrą veikimą rasdavosi naujos žinios. O kiek daug temų čia? Kas kuria tą lauką, kas greuna tą lauką, kaip gali struktūruoti tą lauką žmogus, kuris jau gali vesti tokias situacijas arba dalinti savo tą žinyčią vidinę. Kokiam žmogui reikia būti, kad jisai galėtų girdėti tą žinyčią, kokios vidinės kokybės. Čia labai didelės temos, labai faina. Bet aš tik tai gal grįšiu prie to. Nu, vat gali kažkas klausyti ir gali labai sudėtingai skambėti, kas čia yra, čia kažkokia mistika. Bet paprastesnis variantas suvokimo šito, jisai galėtų būti toks. Vat ateina žmogus į bet kokią situaciją, ten nežinau, darbinę situaciją, ateina naujas žmogus, ten trys žmonės sėdi ir vienas užeina. Ir mes subtiliai vis tiek jaučiam, kokią nuotaiką jis, tarkim, bent jau nuotaiką atsinešė. Ten linksmas, liūdnas, agresyvus, ten yra, bent jau tas primityvus dalykas. Tai lygiai panašiai, jeigu mes jautrumą didintume tą, ką girdim, ką tas žmogus atsineša, mes girdėtume ir tuos subtilesnius dalykus. Tai yra tiesiog jautrumo. Vat kaip tu paminėjai vyną, ten smalsuolis arba tik pirmą kartą gurkšnuojantis įsigirės ten tris niuansus, tris natas, ten stiprų, nestiprų, aštrų, neštrų, bet gurmanas labai daug pustonių. Tai panašiai yra su tuo, kokią žinyčią žmogus savo viduje atsineša. Priklauso nuo to, kiek jautrumo aš turiu, kiek įsiklausau ir kiek smalsauju apie tas subtilias dalis žmogaus nešamo žinojimų subtilumus. Žinių radijo klausytojams priminsiu, kad šiandien mano pašnekovė Marija Zamarytė, viešojo kalbėjimo ekspertė ir emocinio intelekto vystymo instruktorė, o šnekučiuojamės mes apie tai, kaip randasi gimsta neišreikštos gyvos žinios ir viena iš būdų, kurį šiandien liečiam, tai yra bendras veikimas. Ir iš karto dabar, Marija, antroji mūsų laidos dalyje, perinu prie tavo lauko viešojo kalbėjimo. Ir aš ateidama į laidą galvojau, kad iš principo kalbėjimas, viešas kalbėjimas, jis gali būti bendras veikimas ir tada tie kalbėtojas, tie klausytojas išsineša naują įžvalgą arba kažką tai naujo, taip? Arba viešas kalbėjimas, tai gali būti nežinau net kaip čia įvardinti, žodinti stereotipinis, automatinis, kur išsireiškia mūsų asmeniniai reikšmingumai, ar ten ką nors įrodyti, parodyti, ar sukritikuoti, ir lygi taip pat gali būti klausimasis, ir to pasekoje kiekvienas išeina su to, su ko atėjo, taip? Tai man labai būtų įdomu iš tavęs išgirsti, kaip tau atrodo, kaip randasi tas bendras veikimas viešajame kalbėjime, kur tikrai gauna ir tas, kuris sako, ir tas, kuris klauso. Aha, labai fainas atskirimas. Sutikčiau su juo, aš matau jį, pastebiu jį, tikrai yra toks dalykas, kuomet pranešėjas A variantas, jisai vieną krypčiai perdavinėja tai, kas jam svarbu, kuo jisai ten nevatikė, arba kas, vat, perduoda kryptingai tai, ką nori perduoti. Ir tokiu atveju iš tiesų taip ir yra, kad žmonės neįeina į imlumą dažniausiai, nes nėra rezonanso, vadinkim, nėra ryšio, bet yra, nu, kaip užbombarduoja mane savo kažkokiam žiniom. Ir
efektą, poveikį, įtaigą galima turėti tokiam kalbėjime ir labai labai stiprų. Bet ką aš pastebiu, koks tas poveikis yra, jisai tam tikra prasme yra robotizuotas. Tai yra, tu žmogui instaliuoji kažkokią naują mąstymo programą, naują algoritmą, tarkim, pirk mano produktą ir jisai tą darys. Bet tu iš to žmogaus atimi va tą gyvą dalį, kad aš pats gavau insightą, kad man reikia prisidėti prie šito produkto savo gyvenime dėl kažko. Atimi gyvą insightą iš to, kad žmogus pradeda ir su tavimi, kaip su žmogum, bendrauti ir girdėti tave kaip žmogų. Ir taip toliau. Jisai robotizuojamas. Mes darom jam programuojamą jį poveikį savo kalba. Tai kaip tą sukurti yra atskira tema. Bet tai, ką tu klausi, yra va tas subtilus parametras, o kada atsiranda gyvas ryšys tarp manęs ir klausytojo. Ir čia visai visai kiti principai. Pirmas dalykas, tai tu pats kaip kalbėtojas turi atsiverti ir nežinojimui, ir žmonėms, tai reiškia, kažkuria prasme mes galim sakyti, turi būti tarp tavęs ir kitų, arba rezonansas, arba meilės ryšys. Tai reiškia, tu jau nebeini daryti poveikį. Tu negali turėti tokio tikslo, kad aš į tave padarysiu poveikį. Tu eini tam, kad susikurtų šitą erdvę. Aš atsimenu, man labai labai pasisekė, kad aš kažkur 14-15 metų tame tarpe poeziją deklamuodau. Ir aš ją deklamuodau va tame ryšio aspekte, va ryšyje. Ir aš dar nuo to laiko buvau pagavus, kad kaip namu, kai aš kalbu, deklamuoju poeziją, žmonės pradeda džiaugtis. Arba jie nustemba, vieni verkia, kiti juokiasi. Tose pateilutėse, reiškia, jie subjektyviai girdi, ką aš kalbu. Ir taip toliau, ir man buvo taip gyva, aš jausdavosi tarsi, kad po labai labai glaudaus ryšio su žmonėmis pabuvimo, ar ne? Po to aš turėjau kitą etapą Amerikos karjeros, kur aš dariau poveikį ir mokiausi, kaip daryti poveikį. Ir aš išėdavau pati tarsi viskas gerai, ta asmenybė džiaugsminga, bet mano viduje ta vieta, kuri anksčiau būdavo gyva kalbos metu, jos iš viso nėra, jos negali ten dalyvauti, jei nėra vietos. Ir aš ilgai tyrinėjau, tai kas tai yra? Tai kaip tada vat, ateiti su... Ir vienas, mano pagrindinis dalykas, tu turi nustoti liautis bijoti žmonių. Čia viena. Nes daryti poveikį yra maskavimas savo baimės, kad nepaklūs, kad nedarys kaip tu nori, kad neplos. Kitaip tariant, tu eini daryti poveikį tam, kad gautum iš žmonių. Jeigu tu eini į ryšį, tu visada eini trapus. Tame yra jausmas, kad aš galiu nežinoti, nebūtinai visiems patiks ir neturi patikti, žmonės laisvi priimti arba nepriimti. Tame visada yra nusiginklavimas. Tai sakyčiau, kad tai yra numeris vienas. Numeris du dalykas, tai yra ieškojimas vertės arba prasmės savo žodžiui, savo kalbėjimui, aš taip vadinu ir tai išmoku iš savo meistrų, per tris linijas. Tai yra, kai aš einu dalintis, man aktualu, ką aš iš to gaunu, nesvarbu kuriam lygi, ką gauna žmonės klausytojai, kodėl jiems prasminga ten būti ir ką gauna dar toks subtilesnis variantas, kažkokia man brangi didesnė vertybė. Tai, nu, čia atskira tema, kas tai yra. Bet jeigu susijungia mano viduje va tie trys aspektai, aš gyvai turiu čia dalyvauti, jie gyvai dalyvauja, nes jiem aktualu ir yra dar kažkas didesnio aplink mus, kas irgi gali atsiskleisti mūsų kalbos metu, bet tada pradeda gimti tas jausmas, kad mes lygus. Ir visi ieškom. Jau. Man labai atliepė va tas drąsa ir nebijoti žmonių. Aš labai esu pajutusi, kaip vedu radio laidas, nes viena yra, kai tu kalbi, kas tau ateina į galvą kaip išalgos, antra, kaip tu turi tam tikrą struktūrą ir net pati jaučiu, kaip yra lengva persijungti nuo tokio ryšio jautimo, kas ir vyksta dabar tarp mūsų, iki to, kad tu pagalvoji, palauk, bet dar reikia paklausyti, va, mes apie tai kalbėjom. Ir matyt, bendras dar veikimas ir ta gyva sąveika gaunasi tada, kai mes turim prabangą neturėti galvoje struktūros, o tiesiog pilnai atsiverti tam nežinojimui ir leisti, kad gali rastis būtent tuo momentu kažkas tai kaip įžvalga, kuri praturtins visus aplinkinius. Ir mūsų laida visai artėja į pabaigą. Nu, gaila. Ir noriu klausimą tau užduoti, kokią tu gyvą įžvalgą išsineši iš mūsų vatos 20 minučių sąveikos. Mes dar galim prijungti mūsų telefoninį pokalbį prieš laidą. Žinai, Rasa, gal tokį paimsiu. Vat kaip tik tavo dabartinis pasidalinimas, tu jau daug laiko vedi šitą laidą.
kaip ir aš savo viešo kalbėjimo mokymus vedu ilgą laiką. Ir tai yra didžiulė vertybė ir kartu prabanga, kaip tu sakai, bet ir vertybė gebėti išlikti gyvų standartinėse savo veiklos situacijose ir momentuose. Ir aš išsinešu šitą jausmą, bet ir per tave, ir refleksavus savo istoriją, nes aš irgi taip dirbu, tai kad tai yra didžiulis nuostabus dalykas gebėti į pasikartojančius dalykus įeiti gyvai. Lygiai taip pat veiklose, lygiai taip pat santykiuose, tas pats arba yra, arba nėra, buvime su savim ir taip toliau. Tai vat kaip, kokiu būdu, ką išlaikyti nuolatos, vat čia yra gražu. O aš iš mūsų sąveikos išsinešu galbūt termino išplėtimą iki gyvo žinojimo, nes iš tikrųjų mokslė tai yra įvardinta neišreikštos žinios, gyvos žinios mes pridėjome tai, kad liktai aiškiau būtų, bet gal net ir tiksliau būtų gyvas žinojimas, nes gyvas žinojimas iš karto duoda tokią praktinį kryptį, ne, kad jeigu tu jau žinai, gali padaryti kažką. Tai. Nu ir kaip mes su tavim kalbėjom prieš laidą, tai veriasi naujas kontekstas ir mažai dar kas žmonės savyje atskiria. Kas yra kas. O gyvenimas juda į tą pusę, kad standartizuotos, formalizuotos žinios bus prieinamos per vieną sekundę, kaip ir pati sakei. Tai mums beliks daugiau dėmesio kreipti, kaip sąmoningai auginti savyje gyvas žinias ir gyvas žinojimą. Tai ačiū tau, Marija, už pokalbį. Šiandien mano pašnekovė buvo Marija Zamarytė, viešojo kalbėjimo ekspertė ir emocinio intelekto vystymo instruktorė. Ir kalbėjomės mes apie tai, kaip bendrai veikiant mes galime sukurti erdvę, terpę, aplinką, kad rastųsi gyvas žinojimas, o gyvas žinojimas yra tai, kas leidžia rasti sprendimą bet kokioj situacijoje. Ačiū labai visiems. Ir radio klausytojams priminsiu, kad įrašą galite rasti žinių radio interneto svetainėje žiniuradijas.lt. Laidą vedė Rasa Baltė Balčiūnienė. Ačiū. Ateities genas. Laidą Ateities genas rengė HAI verslo perkūrimo institutas. Gyva, autentiška, intuityvu.